Sveiki ir šį vakarą atėjau su tokiais truputėlį dviejopais jausmais. Pirmiausiai džiaugdamas šitų renginių, o po to prisimindamas, kad tai šiltose šalyse, kur anksti temsta, vyksta seniai ir gražiai. Ir nežiūrint to, keliais žodžiais noriu pasidalinti tuo džiaugsmu, kad mūsų festivalis Kaunas Foto šįmet vėl vyks ir jis, kaip skaitot, nusidažys geltonai buvo, balta, raudona ir dar kitokiamis spalvomis už tai, kad mes gegužės 20-21 dienomis, kaip pagal šriftą gal matot, padarysim tokią solidarumo akciją su šiuolaikinė Lenkijos fotografija. Kaip žinia, kas pavasarį mes rengiam programėlė, kuri skirta tam tikros šalies, regiono, galbūt tolimo arba artimo fotografija. Tai štai Lenkijos fotografija įvairiais aspektais. Ta, kuri yra nematyta mums, nes tai, kas yra kaiminystėje labai arti, dažniausiai mums tiesiog arba nelabai egzistuoja, arba visai neegzistuoja. Kitą kartą gal mes tiesiog nenorim matyti, nes labai mylim tai, ką patys esam sukūrę. Tai štai ta fotografija Lenkijos, kurią norėsim parodyti, galbūt bus ne tai, kad nematyta, bet nesugebėta pamatyti ar nepamatyta kaip fotografo iliuzijų tokiu ironišku žvilgsniu čia. Tai bus nauja fotografija. Didžioji dauguma programos vis tik bus pristatyti žmonės, kurie yra mano amžiaus arba jaunesni už mane fotografai. Nežiūrint to, daugelis pakankamai tituluoti. Vienas iš jų net World Press Photo pagrindinį apdovanojimą vienoje kategorijoje laimės. Tai bus kasdienybiška tokia fotografija, kuri jungia savyje labai gerą humoro jausmą, aukštasias ir vidutinėsias ir žemasias gyvenimo sferas, dvasią ir materiją, šventiška žinoma fotografija. Mes tuo bendri su Lenkais galbūt, kad mėgstam ar maža proga, ar didelė, bet ją tikrai solidžiai pažymė. Čia konkrečiai paroda vieno klasikų ir paroda, kuri vyks visai mūsų kaiminystėje, čia Medicinos ir farmacijos istorijos muziejui, vadinsis Pijonca Polska, išgerianti Lenkiją. Ta fotografija bus ir spalvota, ir spalvinga, nes, nežiūrint amžiaus, kuris daugiau mažiau jauni fotografai visi, pristatys fotografus ar fotografinius judėjimus iš visos Lenkijos, tai yra iš pietų, iš Varšuvos, iš įvairių regionų. Žodžiu, turtinga bus programa, kaip ir šita fotografija mūsų tautiečių palikuonio, grafo Kosakovskio, anūko Eustachijaus Kosakovskio. Ši paroda atvažiuos iš Paryžiaus ir Varšuvos ir bus Čiurlionio dailės muziejuje atidaryta. Apie poniškumą kalbėti būtų būtina, taigi šio fotografo, kuris, tarkim, fotografuoja lenkiškas tradicijas, darbus žiūrėsim panašioje aplinkoje kaip čia, kiek kitur fotografijos naktyse, taigi poniška fotografija. Aišku, jinai bus ir karšta. Ir karšta Lenkija visai šalia mūsų, yra čia Baltstogiai fotografuota. Gal dar vienos 20 sekundžių kadencijos tam kadrui paprašom. Ta fotografija bus ir išreiškinti tam tikrus pilietinius požiūrius. Tarkim, čia serija, kuri bus rodoma Kauno fotografijos galerijoje, vėl mūsų kaiminystėje, apie politikus, vadinasi politici. Jie, kaip mato, čia kartoniniai tokie. Tikra kvintescencija politikos. Jinai bus svajinga, relaksuojanti tam tikrais atvejais ir į kai kuriuos dalykus galėsim žiūrėti lengvai, vertindami grinai estetinę meno pusę. Jinai tikrai nebus abejinga mums, o mes jai. Įdomu tai, kad Lenkai galbūt tuo ir skiriasi nuo mūsų, kad jie, sakytume, popsavi, tokie kitokie, bet kalbant apie fotografus, tikrai bravo jiems, kad jie žiūri į tą socialinę tikrovę tokiu tikrai labai esamuoju laiku. Aistringa fotografija, nes jinai žiūri į tas gyvenimo sferas, kuriuose mūsų menas arba linkęs absoliučiai vulgarių tonų žiūrėti, arba
tiesiog yra ignoruojamos tam tikros gyvenimo sritis. Čia serija Vyrų striptizas. Nostalgiška, žinoma. Čia yra fotografo Rafalo Milacho darbas ir 2008 metais šita fotografija ir lydinti serija laimėjo World Press Photo portreto dalies pagrindinį apdovanojimą. Šita paroda vyks Žaliakalnio funikulieriaus F galerijoje. Ir ką jau kalbėti apie mūsų kaimynus, tai tikrai dvasinga fotografija, kurioje ir mūsų egzistencijos elementai turi fotografą viduryje kadruotės, ar ne? Kaip mes neužfiksuosim to, kas gyvenime svarbiausia, gimimas ar mirtis, serija avarijos. Šiaip moters fotografijos darbas. Na, ne taip stipriai matosi, bet paskaitysiu, kas parašyta. Jūs atspėjote. Tai ne tik graži, bet ir kaunietiškai tariant stipri fotografija, kurią galėsit pamatyti. Arba nebūtinai graži, bet stiprios moterys pavaizduotos. Taigi, Kaunas Foto Polska šįmet prasidės gegužės 20, 21 ir 22 dienomis. Informacija kaunasfoto.info kaip visuomet. Ačiū Jums.